kada labai labai seniai šioje žemėje, šiais vandenimis plaukiojo mūsų gentainiai, sėliai. Garbino medžius, saulę, perkūną. Sėliams medžiai buvo labai labai svarbus simbolis, ypatingai ąžuolas. Ir čia Stelmužėje manoma, kad buvo šventvietė, nes po tokių galingų ąžuolų, po kuriuo neauga jokie kiti medžiai, tokioje atviroj vietoj tikrai susirinkdavo kryviai, kryvaičiai ir kiti, kurie kreipdavosi į pagoniškus dievus. Prašydavo karo metu taikos savo genčiai, kuriandavo ant piliakalnių aukštus, didelius laužus. Neabejotinai šita vieta buvo ta vieta, kurioje buvo atliekamos senosios apeigos. Na, Stelmužės amžius yra toksai diskutuotinas dalykas. Jo amžius realiai yra nuo 420 iki 620 metų. Kad ir kaip man jisai būtų gražus, kad ir kaip aš norėčiau pasakyti, kad jam yra 1000 metų ar daugiau, deja, jam yra amžius tik toksai vidutiniškai, na, 520 metų. Ir tai aš galiu pasakyti ir pagal tuos matmenis, kurie buvo 56 metais ir buvo sumatuoti 211 ir 220 metais, kadangi eina pažiūrėti, kiek pasikeitė skersmuo iš skersmens eina amžių pasakyti. Tą patį galiu pasakyti iš grėžimo Stelmužės ąžuolo pagal metinės rieves, kurias mum pavyko nuo 52 metų išgręžti, pamatuoti. Ir dar mes palyginimui grėžėme ir matavome įvairiais būdais dar 46 kitus ąžuolus, kurie yra virš 2 metrų skersmens. Na, sakysim, vidutinis ten skersmuo apie 2,20 metrai. Žodžiu, jie yra daugmaž amžininkai Stelmužės ąžuolo. Ir jų amžiai yra, na, nėra tai, kad po 1000 metų. Tiesiog visi yra 3, 4, 500 metų amžiaus. Taip, tai čia tokia knygelė Sielos aktai, kurią aš čia prieš kelis metus sudariu. Jame yra svarbiausi dokumentai, kurie liudija Sielių istoriją. Ir štai 1218 metais Rygos vyskupas Albertas įsteigė Sielos vyskupystę ir jos pirmoji vyskupą paskelbė tokį Bernhardą iš Lipės. Tai yra seniausia vyskupystė, kurios teritorija apėmė bent jau nominaliai dalį Lietuvos teritorijos ir būtent va, ta žemės, kur yra Stelmužė ir galbūt Zarasai. Toks žemėlapis sudarytas, čia pavaizduota maždaug, kiek Nidzgalė galėjo tikrai siekti, Stelmužė galėjo iš principo priklausyti Nidzgalė žemė. Vienas yra Mindaugui priskiriamas 1261 metų aktas, ir jau ta Sielos ribos ten gana plačios. O kas čia galėjo būti Stelmužė? Nu, matom, tas ąžuolas, jis dabar pagal dabartinius duomenis galbūt jis nesiekia to 13 amžiaus, net jeigu ąžuolas yra jaunesnis negu tai laikai, tai ąžuolynas gali būti senesnis, nes ąžuolynuose medžiai vienus kitus keičia, vieni baigia savo amžių, kiti pradeda ir taip toliau. Vėlyvasis laikotarpis Sieloje ypač yra tyrinėtinas ir reikėtų dar tyrimo, kad pasakytume, tie ir artimis Stelmužėj piliakalnėje. Ar kartais neturi kokių nors vėliavų sluoksnių arba pačiuose piliakalniuose ar šalia jų. Žodžiu, ten yra potencialiai tokios vietos, kur galima būtų ieškoti ir tų istorinių laikų pradžios Sielių paveldo. Mes esame šventoriuje, vietoje, kur nuo pat 18 amžiaus pradžios
buvo laidojami Stelmužės dvaro savininkai. Mes ateiname į šventorių, randame memorialinę lentą, kurioje rašoma Здесь покоится семья Валуевых. Iki pat 1924 metų žinome archyviniuose dokumentuose registruotą Stelmužės dvaro savininką Vadimą Folkerzamą, kuris buvo laiko ir yra laikomas paskutiniu Folkerzamų giminės atstovu savininku čia. O kaip su Valujevais? Pasirodo, 1836 metais Karlas Valerijanas Folkerzamas vedė Aleksandrą Valujevą. Jie apsigyveno čia, Stelmužės dvare. Dabar mes dalyko literatūroje sutinkame, kad Valujevai buvo savininkai. Ir matyt, su tuo yra susijusi šita memorialinė lenta. Ir dabar kaip tik yra laikas atskleisti tą uždangą, už kurios išsiaiškinsime, kasgi tikrieji savininkai buvo. Почему была я есть? Taip, jūs esate, buvote Valujeva, ištekėjote už Folkerzamo, gavote Folkerzam pavardę ir jūsų vaikų pavardės yra Folkerzamai. Taigi, savininkai esate Folkerzamai, o Valujevai giminaičiai. Gospoda! Taip labai gaila tokio dalyko, kad toks įdomus statinys iki šiol yra vadinamas tokiu kvailu pavadinimu – vergų bokštas. Tai pagalvokit, ar kur nors matėt tokį kalėjimą, kuris yra aukštas, kurios sienos labai storos, kuriais viduje labai mažai erdvės. Prie Lietuvos dvarų nerasit ne vieno tokio dalyko, bet sovietmečiu vat kažkas sumastė, padarė kažkokį kambariuką, padarė muziejuką, kur buvo kankinimo įrankiai. Ir visa kita. Ir iki šiol mes 30 metų, kaip sakyti, esam nepriklausoma valstybė, bet iki šiol vis dar iš tikrųjų išsaugom tuos, tą visą sovietinę propagandą. Laikas visiems iš tikrųjų sužinot, kad jok šiandien vergų bokštas. Tavo mielai žino, kaip šitas va, rūkas, jis tuo išsisklaidys. Visa tai, visos šitas emocijas yra suvaidintos ir netikros. Nebuvo čia jokių kankinimų, nebuvo čia jokių vergų. Visa tai yra pasakos. Einam į apačią ir pakalbėsime apie tai, kaip ir kas iš tikrųjų čia buvo. Tai va, ir kas iš tikrųjų buvo šitam statiny, papasakos kolegė Simona. Prašau. Daugybę metų tyrinėjus Stelmužės istoriją ir daug nemažai istorinių rašytinių dokumentų, kuriuose yra minima, kad kadaise Stelmužė yra stovėjusi pilis, kuri būtent stovėjo ant plynaukštės, juosiama ežero, gynybinio griovio, pylimo ir pakeliamo tilto konstrukcijos. Tai aš manau, kadaise tikriausiai šis bokštas galėjo būti pakeliamo tilto konstrukcijos dalis. Aišku, metam bėgant keitėsi, kaip sako, dvarų išvaizda, pylis sugriuvo, buvo atstatyti komfortiški dvarai, patogus gyventi, keitėsi tikriausiai ir jų statinių paskirtis. Tai šį pastatą Folkerzamai, Hanai ir paskutiniai repšiai valdininkai naudojo kaip rūkyklą. Sakyti, kad Georgas Friedrichas von Folkerzamas ar apskritai Folkerzamų šeima buvo labai žiauri, būtų neteisinga. Nes būtent Georgas Friedrichas von Folkerzamas buvo tas dvarininkas, kuris rūpinosi savo valstiečiais. Ir metai iš metų jis statė valstiečiams namus, iš savo sodų duodavo
vaismedžius ir visi valstiečiai Stelmužės dvare turėjo savo vaismedžių sodus. Taigi sakyti, kad Folkerzamų šeima buvo žiauri ir baudė savo valstiečius vergų bokštą, taip vadinamam mitiniam pavadinime, būtų neteisinga. Ir dar kalbant apie tai, kad baudžiava Stelmužėje buvo panaikinta netgi 1817 metais, tai kur kas anksčiau negu Lietuvos teritorijoje. Mes esame Vecpilio Švento Lauryno bažnyčioje, kuri yra viena iš trijų bažnyčių, kaip ir Stelmužė, kaip ir Subatės bažnyčia, manoma, įrengta tų pačių meistrų mokyklos, kuri vadinama arba Subatės meistrų mokykla, arba Stelmužės meistrų mokykla. Galime pamatyti tokio paties barokinio stiliaus drožybos elementus. Skirtumas tik tas visos drožybos šioje bažnyčioje, tai yra padengtas spalvomis. Stelmužės barokas yra bespalvis. Bet elementai, sakyklos, taip pat kairėje pusėje matome paskutinės vakarienės bareljefą, pagrindinio altoriaus elementai, kolonos, šventųjų skulptūros yra tikrai turi daug bendro. Manyčiau, kad tai yra puiki medžiaga menotyrininkams. Mes esame Stelmužės Viešpaties Jėzaus kryžiaus bažnyčioje. Tai yra ne tik unikali bažnytėlė, kurią mes jau žinojome, kad yra medinė be vinių pastatyta bažnyčia. Tai menotyrininkai jau ir anksčiau teigė, kad tai yra labai vertingi. Tai sakykla, altorius ir čia buvo dar horeliefas, tai yra paskutinės vakarienės. Deja, nesugrįžo kol kas dar, bet tikėsimės, kad sugrįš į savo pradinę vietą. Ir menotyrininkai pradžioje sakydavo, kad tai yra nežinomų latvių meistrų raižiniai, bet dabar Ilarienė jau teigia, kad tai čia Stelmužėje buvo tų meistrų netgi mokykla. Ir mes jau dabar galim net didžiuotis, kad Stelmužė ne tik istoriškai jau atrandama kaip Troja, sakykime, bet ir meno požiūriu tai yra labai įdomus dalykai. Ir mes matom, kad ir išlikę stacijos šitoj bažnyčioj ir Marijos altorėlis, kuris restauruotas, ko gero mums šiandien labai svarbu visiems pasakyti kai kurių įdomybių. Stelmužės bažnyčios raižiniai yra prilyginami prie Rygos katedros raižinių, kaip vienas iš pavyzdžių, kad yra Stelmužėje, tokiame kampelėje Kuršo gubernijos teritorijos, yra bažnyčia, kurios ypatingos vertės yra būtent sakykla dėl raižinių ir altorius. Ir 1567 metais Gotardas Ketleris paskelbė įsakymą, kad Kuršo ir būtent Žiemgalos teritorijose turi būti pastatyta 70 bažnyčių. Ir viena iš jų tai buvo pastatyta būtent Fornberkenų šeimos koplyčia, kuri paminėta 1596 metais. Bet ką noriu pabrėžti dar, kad Fornberkenų koplyčia jinai vadinama dar ir todėl, kad būtent čia apačioje buvo Fonberkenų šeimos kriptos, kuriuose jie buvo laidomi ir per Napoleono karų laikotarpį tos kriptos buvo išplėštos ir jos buvo užmūrytos. Į mėnesį kartą atvykdavo kunigas iš Egiptės filijos, nes būtent ši koplyčia priklausė Egiptės filijai. Ir tai 1711 metais jis turėjo savo kunigą.
Tai šiuo metu esame Stelmužės dvaro sodyboje, čia arklidė, jos liekanos. Ši dvaro sodyba pradėta tvarkyti maždaug nuo 2006 metų. 12 metais buvo restauruota pati bažnyčia, o dar po 2 metų buvo įvykdytas projektas varpinės ir parko tvarkymo. Dabar šiuo metu, kai savivaldybė valdo dalį teritorijos ir ketina vystyti toliau tą turizmo industriją, tai šiuo metu reikėtų susėsti visiems savininkams ir apsitart bendrai, kokią strategiją taikyti ir naudoti šio dvaro tvarkymą. Čia yra neužmušama, kaip aš sakau, statyba. Akmuo, plytos raudonos, aplinkos poveikis ardo, bet toks statinys jisai ilgai gali stovėti. Jeigu jį nuolat prižiūrėsi, tai ilgai stovės statiniai tokie. Sveiki atvykę į Daugpilio universitetą. Prašau. Mes visada aplankome Stelmužę pakeliui į Vilnių ir Kauną. Ši vieta traukia mus. Na ir bendra mūsų istorija. Šį projektą mums pasiūlė kolegos iš Zarasų. Ir mūsų Daugpilio universiteto istorijos fakultetui tai pasirodė labai įdomu. Ir aš manau, kad po šio projekto bus išleistos naujos knygos, nes paieškos buvo archyvuose, aptikti nauji dokumentai. Tai galėtų būti naujas mūsų bendradarbiavimo žingsnis, nes mes sukūrėme naują įsimintiną pasakojimą apie Stelmužę. Šiandien tai Lietuvos teritorija, bet kultūriškai ir istoriškai ši teritorija priklauso tiek Lietuvai, tiek Latvijai. Šis projektas įdomus ne tik savo paieškomis ir surastais dokumentais, bet ir tuo, jog šis projektas tai programa, kaip pritraukti kuo daugiau turistų, ne tik į Stelmužę, bet bendrai į visą mūsų regioną. Taigi, mes esame prie Terra Mariana stendo. Ir pirmiausia, mes pamatome faksimilę. Originalas buvo pagamintas prieš 130 metų, kaip dovana popiežiui Leonui VIII, jubiliejaus proga. Šis albumas vadinasi Terra Mariana. Viduramžiais tai buvo Livonija, kurią sudarė Latvija, Estija ir nedidelė dalis šiuolaikinės Lietuvos. Kaip šalis, Lietuva nebuvo Terra Marianos teritorija, bet kadangi sienos keitėsi labai dažnai, todėl šis albumas mini ir keletą scenų iš Lietuvos istorijos. Taigi šis albumas pasakoja apie įvykius šiame regione. Įvykiai nuo 1186 iki 1888 metų. Buvo pagaminta 10 tokių faksimilių. Ir čia vienas iš pavyzdžių. Viena kopija buvo padovanota Lietuvos prezidentei. Ir pirmu numeriu minima Ilūkstės bažnyčia. Įdomu tai, kad Stelmužės bažnyčia minima kaip Ilūkstės bažnyčios filialas. Minimas dvaro savininkas Fölkerzambas ir bažnyčios pastatymo data. Baronas von Fölkerzambas už savo pinigus Stelmužėje pastatė bažnyčią 1560 metais. Taigi mes esam Rygoje, Latvijos valstybės istorijos archyve. Kaip žinia, Stelmužė priklausė Livonijai,
Lietuvos teritorijoje atsidūrė tik tai prieš 100 metų. Tai mes ieškom ankstyviausio paminėjimo Stelmužės. Čia matome 1769 metų inventorius Desgutės Steinensee. Nenustebkite, Steinensee yra vokiškasis ir tikriausiai gal pirmasis pavadinimas, kuris ir figuruoja visose šaltiniuose, kai kalbame apie Stelmužę. Numeris pirmas, tai yra privilegija magistro Volterio Plettenbergo suteikiama Steinensee ir Rautensee, lietuviškai Raudinė, Heinrichui von Berkenui. Išduota Valmieroje 1532 metai. Mes esame Latvijos nacionalinėje bibliotekoje, retų spaudinių skyriuje, skaitykloje, kurioje yra saugomas ypatingas rankraštis. Rankraščio autorius yra baronas Arminas Volkerzamas. Arminas Volkerzamas garsus buvo savo gyvenimo metu, kaip ekslibrisų kūrėjas, buvo heraldistas. Jisai paaiškina savo giminės kilmę. Taigi visas skyrelis šiame rankraštyje yra skirtas herbui. Koks turi būti ratas, kuris yra herbinėme skyde. Jisai kritikuoja sudabartinimą. Tais laikais, sakysim, 18-19 amžiui, jisai rašo, kad padaugėjo stipinų rate. Ir jisai grįžta prie herbo tikrosios kilmės, sakydamas, kad jų giminės herbas yra paimtas ir susijęs su šventąja Kotryna Aleksandriete. Jį vaizduojama visada arba šalia, arba laikydama ratą su perskelta dalimi. Šitą herbą Volkerzamo pastebėjimu turėjo riteriai, tarnavę senjorams ir vykę į kryžiaus žygius. Kalbant apie Stelmužę, aš gavau visiškai netikėtą pasiūlymą nuo Ilzės Šenbergos. Taip aš atsidūriau Herderio bibliotekoje Marburge. Kai aš sudariau sąrašą, ką aš noriu pamatyti, man iškart parašė archyvo darbuotojas, kad jis dėja nesigilins į visus šios dokumentus. Jam lengviau mane aprūpinti visą turimą medžiagą, kad aš pati ieškočiau to, ko man reikia. Taip aš gavau neribotą prieigą archyve. Teko ieškoti ir perskaityti daugybę dokumentų, kurie buvo parašyti ir ranka, ir spausdinti. Ir labai didelis ačiū pačiam Hamilkar von Volkerza už spausdinimą. Jis žinojo, kad jo rašysena buvo neįskaitoma, ir tai labai palengvino mano darbą, nes buvo labai daug medžiagos, kurią aš peržiūrėjau. Reikėjo kažkaip rasti ryšius su Stelmuže, ir aš juos radau. Visų pirma, tai įrašai iš bažnytinių knygų, kur buvo nurodyta ne tik kas gimė ar kas mirė, bet ten buvo minimi ir giminaičiai, kam priklausė dvaras, kur jie gyveno, kaip visa tai atrodė. Ten minima Stelmužė, bei patys Volkerzamai. Beveik visur yra parašyta, kad jie tikrai gyveno Stelmužėje. Esame Vilniaus universiteto bibliotekoje, Lelevelio salėje, atliekant paieškas, lankytasi Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje, rankraščių skyriuje, kur aptiktas vienintelis rankraštis susijęs su Stelmuže. Ir tai buvo mašinraščio spausdintas lapas, ant kurio buvo parašyta: įgalioju Marijoną Čilvinaitę paimti Gerharto Hano dovanojamas knygas iš Stelmužės dvaro. Taigi, iš kur tas ponas Hanas, sausio mėnesį mirus Vadimui Volkerzambui, Stelmužės dvarą paveldėjo Hanai ir konkrečiai Herbertas Hanas. Šiuo metu mūsų dienomis yra išlikusios 56 knygos. Daugelį šių knygų turi knygų ženklus ekslibrisą. Jie yra dvejopi. Vienas turi įrašą
be pavardės, savininkų pavardės, tai yra tiesiog ekslibris Steinensee, o kitas yra su pavarde Folkersam. Stelmužės dvaro knygos turtingos dar ir kitais knygos ženklais. Mes matome vieną tokių retesnių dalykų, kaip herbinį įspaudą atliktą kongrevo būdu. Jame pavaizduotas Folkersambų šeimos herbas. Knygos yra tas apčiuopiamas dalykas, tai, ką mes turim šiandien. Tai, kas yra išlikę iš kilnojamojo paveldo kaip vertybė. Aš esu naujasis Stelmužės gyventojas ir į Stelmužę atvykau vos tik tai prieš kelis mėnesius. Pirma mintis, kurie atvykus į Stelmužę, buvo vis tik tai pamačius, kad varpinė nėra varpo, padovanoti varpinį varpą, tam, kad kaimelis būtų gyvas. Jeigu varpas skambina, jisai gyvas, jeigu varpinėje varpo nėra ir jis yra tuščias, jisai simbolizuoja tuštumą arba mirtį. Tai simboliška, kad šitas varpas yra pagamintas Rygoje. Ir varpo gamybos data yra 1889 metai. Paminėtina gražus sutapimas, kad Lietuvoje 1889 metais Vincas Kudirka mažoje Lietuvoje pradėjo leisti laikraštį Varpą kaip tautinio atgimimo simbolį ir šauklį. Todėl ir aš dovanodama šį varpą noriu, kad Stelmužėje tai simbolizuotų dvasinį atgimimą ir naują gyvybę.